Labas vakaras, sveikiname su jumis iš Šiaulių BC Lietuvos krepšinio lyga. Ir šiandieną turėsime... Užmetamas kamuolys. Arminas Urbutis, du taškai su pražanga. Nenori Lietkabelio žaidėjai. Vaikinas, Simas Jasaitis, nesiryšta atakuoti arčiau krepšio. Ir kol kas Simas Jasaitis vienintelis renka taškus. Nors ir to metimo nėra, kadangi Šaulys padovanoja kamuolį svečiams. Iki galo Wilsonas, du taškai ir Lietkabelis priekyje. Trečiasis jo taškas. Pats pajuto Griciūnas, kad nepelnys taškų, atsikovoja kamuolį ir viskas baigėsi dar geriau. Kristupas Žemaitis šį sykį nesidalyja kamuolį ir panašu, kad gerą sprendimą priima Kristupas. Ir 62 kabelis. Wilsonas, dar vienas jo metimas. Arčiau krepšio, šį kartą pats nemeta, numetamas kamuolį Simui Jasaičiui, 3 taškai. Simas tampa antrasis žaidėjas šiandien, kuris jau perimtas kamuolys Armino Urbučio liūdnos emocijos, o čia Morrisonas iš pakrepšio. Viena iš retesnių Lietkabelio klaidų, tačiau greitai užpulti nepavyksta iki galo. Arminas Urbutis iš viršaus, 9-asis jo taškas. Panašu, kad jau buvę naujokai, visi trys atrodė tiesiog tragiškai, iš toli Lukošiūnas. Šiauliečiams jiems reikia pasikalbėti ir į žaidimą po pertraukos sugrįžti naujomis jėgomis. O čia Lukošiūno dovanėlė. Wilsonas perdavimas Morrisonui. Lukošiūnas. Iš toli labai sudėtingus metimus mėgsta Lukošiūnas ir svarbiausia. Ja, labai komfortiškai jaustis negali Kristupas Žemaitis. 5 sekundės Evaldo Šaulys. Veržiasi arčiau krepšio. Taškai yra įskaitomi ir pražanga. 5 sekundės. Wilsonas, perdavimas Staroliui ir čia pats blogiausias būdas, kuris galėjo nutikti Šiauliams. Ne tik pražanga, bet dar ir du taškai. Turbūtis. Antanas Udras. Į žaidimo neprameta dabar iš viršaus. Antanas Udras. Šaulys. Antanas Udras taiso. Netikslų Šaulio tritaškį yra likę. Valinskas. Iš toli snaiperis, šį kartą metą pro šalį, Simas Jasaitis po krepšių, nusima kamuolį tarp įspūdingos jo rungtynės. Iš 11 metimų jau 8 pataikė jis, Lukošiūnas, iš toli, 65, Šiaulių šansai mašta. Išvengta žingsnių, vidurio užtvara, Vaitkus, šiandieną pakankamai šaltas ir šis metimas tik mane pasiekė, bet Udras. Tęsė savo 100% pasirodymą. Jie iš Saulės miesto jau baigėsi. Aš komentatorius Vilhelmas Vladyka su jumis jau atsisveikinu, linku gero likusio vakaro ir iki.